Sveiki, šiandien važiuosiu prie Tapelio ežero. Pažiūrėsiu, kiek dienos metu renkasi ten žmonių, kiek kainuoja parkingas, kiek yra laisvų vietų. Ir vėliau galbūt nuvyksiu dar iki Gėlos ežero. Iki Tapelio ežero apie 12 km, o iki dar Gėlos ežero irgi 12 km. Tai mane laukia arba 24 arba 48 km kelionė. Botanikos sodas. Tai mašinų kažkiek yra, tai tokių karšto orų žmonės čia lanko, atvažiuoja apsilankyti. Bet dar tenai toli parkingas yra, tai žmonių tikrai yra ir nemažai. Dabar važiuosiu, tai einu į tą pusę. Va, važiuojant, dabar miško takas ir va toks medis. Čia buvo dar šakas, va, nupjovė, turbūt buvo nepravažiuojama, o galbūt net nepraeinama. Važiuojant, va, ką pamačiau. Tik nežinau, čia aš dar gyvas, negyvas, bet nerėsiu. Nu va, atvykau prie Tapelio ežero, gavosi biškį daugiau, 12,90, biškį buvau jau paspaudęs, tai kažkur 12,5 išeis man. Mašinų yra daug, ne visiems užteko parkingo, tenai per kelią mašiną stovi, bet aišku yra laisvų vietų. Čia turbūt ta situacija, kai žmonės važiavo, nėra vietų. Ten pastatė toliau mašiną, o tada kažkas iš čia išvažiavo. Žmonių labai daug, maudosi, tai dabar gavosi taip, kad gaunasi taip, kad beveik 15 valandą ir va tiek yra žmonių. Parkingas čia mokamas visom dienomis. Nuo 8 ryto iki 8 vakaro. Yra tualetai, dabar pažiūrėsim, kiek tas parkingas kainuoja. Tai kainuoja 10 centų 10 minučių. Priežiūra yra pažymėta riba, kai kur galim vaikams ir toliau dar kai kur galim suaugusiems. Tai va, ir dienos metu ežere pilna žmonių. Ir vietų parkingai gali neužtekti. Apie 12,5 km pažiūrėsim, kiek pas mane liko baterijos. Čia biškai nelabai matosi. Taip, 84 procentai. Buvo 98. Iki šito ežero dabar važiavau per 52 minutės su visais biškį stabdymais. Tai dabar žiūrėsiu, gal važiuosiu prie Gėlos ežero. Man atstumas yra 12 km.
per Bezdonį važiuoti ir tada į Gėlos ežerą. Gražus čia keliai. Visai smagu važiuoti. Gyventojai padarė savo rankomis. Galime padangėmis nešiukšinti, nemesti į mišką, o padaryti kažką gražaus, ypač kai yra mažų vaikų. Atrodo, kad esu labai aukštai ir labai gražus vaizdas. Nežinau, kaip matosi iš video, bet gyvai tai labai gražu žiūrėti priekį. O štai tokia bažnyčia. Čia Bezdonis kaimas, čia vadinčiau. Gražus pavartai. Yra kažkur čia dar mokykla yra. Va, ten yra aikštelė, tualetai yra. Konteineris ant tas drabužių. Tai toks kaimukas. Taip pat Bezdonis turi čia kaip dviračių pėsčiųjų taką. Saliukai va, čia žolė nušinauta. Aišku, biškai senas. Yra tokių nelygumų. Bet vis tiek yra ir parduotuvių. Bent jau viena mokykla yra. Bažnyčia yra, kapinės. Ir vat, gražių vietų, kur galime pasidėti, su dviračiu pasivažinėti, pėsčiom pasėti, su paspirtuku. O čia, kiek suprantu, Bezdonio geležinkelio stotis. Irgi va čia nušinauta. Tokia tvarkinga vieta. Dar vadinai reklaminė ta stendas lentelė, kur galime skelbimų pakabinti. Tai va, bokštelis toks elektrinis. Tai va, ir geležinkelis yra. O ten vėliavėlė ir kažkas galbūt valstybinio iš objektų seniūnija matyti. Gėlos ežero irgi yra daug mašinų. Pravažiavo ką tik gaisrinė. O dabar beveik 16 valandų. Kelias labai nepatogus. Čia važiuoti. Tai dabar video stabdysiu ir būsiu prie ežero, tada įjungsiu vėl. Tai čia labai daug mašinų iš abiejų pusių. Visą aikštelę. Ir visur šonuose. Ir dar daugiau žmonių. Iki namų liko 16 km. Važiuoju Nemenčinės plento dviračių tako, kuris dar nenugriautas, kur dar nėra remonto. Žiūrėsim, kaip seksis pravažiuoti, nes man atrodo, kad pėstiesiems ten negalima eiti tenai, tai bandysiu kažkaip šiuo keliu važiuoti, nes gausis greičiau, trumpiau. Biškai dar reikia man namo spėti. Kažkur pusę 7. Tai kažkur valandą 20 turiu dar. Iki namų liko 16 km. Važiuoju Nemenčinės plento dviračių tako, kuris dar nenugriautas, kur dar nėra remonto. Žiūrėsim, kaip seksis pravažiuoti, nes man atrodo, kad pėstiesiems ten negalima eiti tenai, tai bandysiu kažkaip šiuo keliu važiuoti, nes
gausis greičiau, trumpiau. Biškį dar reikia man namo spėti. Kažkur 6:30. Tai kažkur 1:20 turiu dar. Jau atvažiavau, kur remontas ir jau tenai už porą metrų takas baigėsi. Atrodo 2 kilometrai, bet pažiūrėjau į priekį, tai nelabai. Nelabai jausmas. Ten dabar toliau matosi, kaip mašinas važiuoja, matosi prie ežerų. Va, matosi, kad toliau mašinas važiuoja. Tai va, tai bus 4 juostas, tai va čia daromas remontas. Atrodo 2 kilometrai, bet pažiūrėjau į priekį, tai nelabai. Nelabai jausmas. Ten dabar toliau matosi, kaip mašinas važiuoja, matosi prie ežerų. Va, matosi, kad toliau mašinas važiuoja. Tai va, tai bus 4 juostas, tai va čia daromas remontas. Va, pravažiavau klientą, va, mergina su vairu eina. Gal vairą pametė. Va, man liko 9 km, blemba, čia irgi va. Tas remontas, galvojau, kad čia nieko nebus, bet pasirodo irgi, blemba. Bet pagal ženklą, kokį matau, ir žiūriu, kad čia neilgam.